Rizikos valdymas yra labai svarbus. Jis padeda organizacijoms nustatyti, įvertinti ir valdyti galimas problemas. Šios problemos, arba kitaip rizika, gali paveikti organizacijos tikslus. Efektyvus rizikos valdymas apsaugo išteklius ir reputaciją. Jis taip pat padeda organizacijoms pasiekti savo tikslus. Ignoruojant riziką, galima sulaukti nemalonių staigmenų. Šios staigmenos gali brangiai kainuoti. Rizikos valdymas nereiškia visos rizikos pašalinimo. Tai neįmanoma. Vietoj to svarbu suprasti ir valdyti neapibrėžtumą. Tai reiškia nustatyti galimas problemas. Tai taip pat reiškia jų galimo poveikio analizę. Turėdamos šią informaciją, organizacijos gali priimti pagrįstus sprendimus. Rizikos valdymas yra nuolatinis procesas. Tai nėra vienkartinis įvykis. Pasaulis nuolat keičiasi. Atsiranda naujų rizikų, o senosios vystosi. Todėl organizacijos turi nuolat peržiūrėti ir atnaujinti savo rizikos valdymo praktiką. Tai užtikrina, kad jie išliktų aktualūs ir veiksmingi. Toks aktyvus požiūris leidžia organizacijoms prisitaikyti prie pokyčių. Tai taip pat padeda jiems išlikti priekyje galimų grėsmių. Įdiegdamos rizikos valdymą, organizacijos gali valdyti neapibrėžtumą. Tada jos gali efektyviau pasiekti savo tikslus. Duomenys yra būtini, norint efektyviai valdyti riziką. Jie suteikia įžvalgų, reikalingų priimant pagrįstus sprendimus. Svarbu vaidmenį renkant ir analizuojant šiuos duomenis atlieka darbuotojai. Jie dažnai pirmieji pastebi galimas problemas savo skyriuose. Darbuotojai turėtų būti apmokyti atpažinti ir pranešti apie riziką. Jie taip pat turėtų suprasti, kaip rinkti atitinkamus duomenis. Šie duomenys gali apimti incidentų ataskaitas, klientų atsiliepimus ir rinkos tendencijas. Duomenų kokybė tiesiogiai veikia rizikos valdymo efektyvumą. Surinkus duomenis, juos reikia išanalizuoti. Tai apima modelių, tendencijų ir anomalijų nustatymą. Duomenų analizė padeda nustatyti rizikos tikimybę ir galimą poveikį. Tai taip pat padeda suskirstyti riziką pagal svarbą. Duomenų analizė neturėtų apsiriboti istoriniais duomenimis. Taip pat reikėtų atsižvelgti į naujas tendencijas ir galimus ateities scenarijus. Toks į ateitį orientuotas požiūris padeda organizacijoms numatyti ir pasirengti būsimai rizikai. Efektyviai rinkdamos ir analizuodamos duomenis, organizacijos gali gauti vertingų įžvalgų. Šios įžvalgos yra būtinos, norint priimti pagrįstus sprendimus dėl rizikos mažinimo ir kontrolės. Informacijos sisteminimas yra labai svarbus, norint efektyviai valdyti riziką. Tai apima su rizika susijusių duomenų tvarkymą ir struktūrizavimą. Tai leidžia lengviau suprasti, analizuoti ir imtis veiksmų. Gerai struktūrizuota rizikos valdymo sistema turėtų apimti rizikos registrą. Rizikos registras yra centralizuotas dokumentas. Jame išvardijamos visos nustatytos rizikos kartu su atitinkama informacija. Tai apima rizikos aprašymą, galimą jos poveikį, atsiradimo tikimybę ir švelninimo strategijas. Rizikos registras yra vienintelis visos su rizika susijusios informacijos šaltinis. Kitas svarbus komponentas yra rizikos portfelis. Tai visų nustatytų rizikų rinkinys, suskirstytas pagal jų galimą poveikį ir tikimybę. Rizikos portfelis suteikia holistinį organizacijos rizikos profilio vaizdą. Kuriant rizikos portfelį, įvertinamas galimas kiekvienos rizikos poveikis, taip pat nustatoma jos atsiradimo tikimybė. Tada ši informacija naudojama rizikai suskirstyti pagal prioritetus ir atitinkamai paskirstyti išteklius. Rizikos valdymo planuose aprašomos strategijos, kaip sušvelninti arba kontroliuoti nustatytą riziką. Šie planai turėtų būti parengti kiekvienai reikšmingai rizikai. Juose turėtų būti nurodyti konkretūs veiksmai, terminai ir atsakingi asmenys. Ketvirtas skyrius – vidaus kontrolės svarba. Vidaus kontrolė yra labai svarbus rizikos valdymo aspektas. Tai apima politikos ir procedūrų skirtų rizikai sušvelninti ir turtui apsaugoti nustatymą. Viešuosiuose juridiniuose subjektuose vidaus kontrolė yra ypač svarbi dėl skaidrumo ir atskaitomybės poreikio. Stipri vidaus kontrolės sistema padeda išvengti ir aptikti klaidų, sukčiavimo ir kitų pažeidimų. Tai taip pat užtikrina įstatymų ir kitų teisės aktų laikymasi. Vidaus kontrolė nėra vienkartinis veiksmas, o nuolatinis procesas. Darbuotojai atlieka gyvybiškai svarbų vaidmenį, palaikant veiksmingą vidaus kontrolę. Jie yra atsakingi už nustatytos politikos ir procedūrų supratimą ir laikymasi.
Darbuotojai turėtų būti apmokyti vidaus kontrolės principų ir savo vaidmens juos palaikant. Vidaus kontrolė grindžiama kontrolės ir balanso sistema. Skirtingi asmenys ar skyriai yra atsakingi už operacijų autorizavimą, registravimą ir peržiūrą. Toks pareigų atskyrimas padeda išvengti sukčiavimo ir klaidų. Reguliariai stebėti ir vertinti vidaus kontrolę yra labai svarbu. Tai apima esamos kontrolės efektyvumo peržiūrą ir tobulintinų sričių nustatymą. 5 skyrius – nuolatinis tobulėjimas rizikos valdymo srityje. Nuolatinis tobulėjimas yra labai svarbus, norint efektyviai valdyti riziką. Rizikos aplinka nuolat keičiasi, todėl organizacijos turi prisitaikyti ir tobulinti savo metodus. Reguliariai peržiūrint ir atnaujinant rizikos valdymo procedūras, užtikrinamas jų aktualumas ir efektyvumas. Vienas iš svarbių nuolatinio tobulėjimo aspektų yra atsiliepimų siekimas. Juos galima gauti iš įvairių šaltinių, įskaitant darbuotojus, klientus ir išorės suinteresuotasias šalis. Atsiliepimai suteikia vertingų įžvalgų apie esamos kontrolės efektyvumą ir padeda nustatyti tobulintinas sritis. Reguliarūs rizikos vertinimai taip pat yra labai svarbus. Atliekant šiuos vertinimus, turėtų būti įvertintas esamos kontrolės efektyvumas ir nustatyta bet kokia nauja ar kylanti rizika. Šių vertinimų išvados turėtų būti naudojamos rizikos valdymo planams ir procedūroms atnaujinti. Mokymai ir tobulėjimas atlieka labai svarbų vaidmenį nuolat tobulinant. Darbuotojai turi būti informuoti apie besikeičiančią riziką ir geriausią rizikos valdymo praktiką. Reguliarūs mokymai gali padėti užtikrinti, kad darbuotojai turėtų žinių ir įgūdžių reikalingų efektyviai valdyti riziką. Įdiegdamos nuolatinį tobulėjimą, organizacijos gali sukurti dinamišką rizikos valdymo sistemą. Ši sistema prisitaiko prie besikeičiančių aplinkybių ir leidžia organizacijai aktyviai spręsti kylančią riziką. 6 skyrius – tvirtos rizikos valdymo sistemos privalumai. Tvirta rizikos valdymo sistema suteikia daug privalumų. Tai padeda organizacijoms pasiekti savo tikslus, apsaugoti savo reputaciją ir padidinti suinteresuotųjų šalių pasitikėjimą. Efektyvus rizikos valdymas prisideda prie geresnio sprendimų priėmimo. Suprasdamos ir įvertindamos galimą riziką, organizacijos gali priimti labiau pagrįstus sprendimus. Tai sumažina brangių klaidų tikimybę ir padidina sėkmės tikimybę. Stipri rizikos valdymo sistema taip pat apsaugo organizacijos reputaciją. Aktyviamos ir švelnindamos riziką, organizacijos gali išvengti arba sumažinti neigiamus įvykius, kurie galėtų pakenkti jų reputacijai. Tai ypač svarbu šiandieninėme skaitmeninėme amžiuje, kai naujienos sklinda labai greitai. Be to, tvirta rizikos valdymo sistema didina suinteresuotųjų šalių pasitikėjimą. Investuotojai, klientai ir verslo partneriai labiau linkę pasitikėti organizacijomis, kurios demonstruoja tvirtą įsipareigojimą valdyti riziką. Tai gali paskatinti didesnės investicijas, klientų lojalumą ir tvirtesnius verslo santykius. Apibendrinant galima teigti, kad tvirtos rizikos valdymo sistemos įdiegimas yra būtinas organizacijos sėkmei. Taikydamos aktyvų ir sistemingą požiūrį į rizikos valdymą, organizacijos gali valdyti neapibrėžtumą, pasiekti savo tikslus ir užsitikrinti klestesnę ateitį.